Vilniaus arkikatedra bazilika – Lietuvos sostinės pasididžiavimas ir turistų traukos centras, kurio pirmasis projektas iškilo dar 13 amžiuje. Šių dienų katedros pastatas – svarbiausia katalikiška šventovė, po kurios stogų vyksta religinės apeigos, priimamos svarbios delegacijos, saugomas sakralus menas. Unikalios reikšmės pastatas – puoselėjimas ir diegiant pažangius, technologinį progresą žyminčius sprendimus. Prieš daugiau nei dešimtmetį Vilniaus arkikatedra tapo vienu pirmųjų moderniai valdomų visuomeninių pastatų Lietuvoje. 2003 metais čia buvo įdiegta, o 2021 metais renovuota Jung KNX standarto protingo namo sistema. Jie valdomas apšvietimas yra funkcionalus, patogus, ekonomiškas ir tuo pačiu subtiliai pristato interjerą, suteikdamas išskirtiniam pastatui didingumo ir paslapties. Pastatų automatikos sistema leidžia kurti ir perjungti skirtingus apšvietimo scenarius. Juos valdyti galima ne tik mechaniškai, bet ir per nuotolį. Didelėje erdvėje tai labai paranku. Pavyzdžiui, galima nustatyti, kurią mėnesio dieną, kurią valandą konkretus scenarius turi automatiškai įsijungti. Pamaldų, santokos, šiokiadienio ar panašiai. Scenarijais katedros apšvietimas buvo valdomas ir anksčiau, bet jį reikėjo patobulinti. Taip pat įdiegtas išmanus koplyčių apšvietimas, kuriuose iki tol jo nebuvo. Šiuo tikslu teko vaikščioti požemiuose ir ieškoti senųjų kabelių, prie jų montuoti naujus. Kitaip tariant, reikėjo sukurti vieną bendrą nervų sistemą – kabelių tinklą. Šiandien Švento Kazimero, Turino drobulės, Švento Stanislovo ir gailestingumo koplyčios turi pilnai išmanų apšvietimą. Tai leidžia suprogramuoti tam tikrą šviesos kiekio įžiebimą per tam tikrą laiką, o ne iškart. Tarkim, per 5 sekundes palaipsniui įsijungia 50% visos įmanomos šviesos. Kitose koplyčiose sukurti scenarijai, pavyzdžiui, tam tikrų atskirų objektų apšvietimo, irgi gali būti valdomi automatiškai. Katedroje įdiegtas ir automatizuotas langų valdymas. Anksčiau, norint juos praverti, reikėdavo iki jų lipti. O tokiame aukštame pastate tai daryti tikrai nepatogu. Tačiau vėdinti pastatą būtina, norint palaikyti tinkamą temperatūrą viduje ir sukurti jaukų mikroklimatą lankytojams. Taigi, išmaniai valdomi langai katedroje suteikia visus šiuos privalumus vienu mygtuko paspaudimu. Arkikatedra bazilika Vilniuje įrodymas, kad Jung KNX pastatų automatiką galima diegti ne tik moderniuose, komerciniuose ar privačiuose objektuose. Į bendrą visumą, sujungus apšvietimo, vėdinimo, apsaugos bei kitus sprendimus, įmanoma sukurti didžiausią ekonominį efektą ir komfortą net istoriniuose pastatuose. Jung KNX – protingo namo sistemos. Ateitis, kuri jau čia.